Labas rytas. Šiandien aš turiu du iššūkius. Vienas yra tai, kad aš turiu sėdėti, nes įprastai su studentais aš kalbuosi stovėdamas, tai nežinau, ką aš vyksiu su šitą sofą, bet jeigu pavargsiu, tai atsigulsiu. Kitas dalykas yra tai, kad aš turėjau pasiruošęs skaidres ir jums parodyti labai gerų vaizdų, bet taip jau įvyko, kad aš jų parodyti negalėsiu. Nu, arba galėsiu, bet iš savo kompo, tai nežinau. Atsiprašau, galiorkos. Taip, ir šiandien tema yra tabu. Tabu, man atrodo, tema yra labai susijusi su feminizmu, su tuo, ką aš veikiu ir ką aš veikiau labai seniai. Užsiimu feminizmo aktyvizmu Lietuvoje. Ir tai yra labai aktualus kampas būtent todėl, kad nu, jūs ir patys turbūt suprantat, aš taip familiariai jūs krypsės, jūs ir patys turbūt suprantat, kad feminizmas nėra tas žodis, kuris sukelia pačius pozityviausius jausmus. Ne? Tai yra vis tiek žodis, kuris labiau asociuojasi su negatyviom prasmėm. Ir kai aš kokią trečią turbūt paskaitą studentam duodu tokią užduotį, aš parašau ant lentos žodį feminizmas ir mes tada bandom sugalvoti, nu, nesugalvoti, bet tiesiog išsakyti asociacijas, kurios susijusios su žodžiu feminizmas. Tai rezultatą gaunu praktiškai visada vienodą, nes tų pozityvių asociacijų būna gerokai mažiau negu negatyvių. Tai va. Dabar mano protas veikia kaip pagal skaidrės, tai aš dabar turėčiau perrinkti skaidrę. Taip, ir man labai visada įdomu, kadangi aš šiek tiek esu dirbęs ir žiniasklaidoje, konkrečiai portale Delfi, aš esu ten 7 metus dirbęs kaip apžvalgininkas, ir man labai įdomu iš to žiniasklaidos pusės, kaip taip nutinka, kad medijos prisideda, žiniasklaida prisideda prie vienokio ar kitokio įvaizdžio, tam tikro proceso, įvykio, judėjimo ir taip toliau. Tai prie feminizmo, net ir žvelgiant istoriškai, tiek iš dabarties perspektyvos, labai daug prisidėjo prie feminizmo įvaizdžio ir žiniasklaida ir medijos. Tai pavyzdžiui, nežinau, jeigu pagalvotumėt apie kokią nors naujieną susijusią su feminizmu, kokią pastaruoju metu skaitėt, arba kažkokį straipsnį, kurį skaitėt apie feministės ar feminizmą, kažką su tuo susijusi, ar galėtumėt kažkaip atsiminti, galbūt kažkas galėtų pabandyti atsiminti, kaip, apie ką buvo straipsnis, kokios ir... Apie mano knygą, ai, nesiskaito. Aha, Lenkijoje protestai. Mhm. Taip, nu, čia mūsų, aišku, žiniasklaidos yra, nu, ne tik mūsų, bet ir apskritai globalios žiniasklaidos principas yra tas, kad joje vyrauja aktualijų žurnalistika. Tai yra, kai kas nors vyksta svarbaus, ne, tada mes aprašom tą įvykį. Bet feminizmas dažniausiai, kiek man teko šiek tiek domėtis ir tyrinėti, žiniasklaidai vaizduojamas tai per negatyvę prizmę. Nu, pavyzdžiui, man bent jau ryškiausias pasirodymas feminizmo žiniasklaidai buvo tada, kai Ukrainos feministės Femen, turbūt visos žinot visi šitą grupę, jos Ukrainoje berods, ar Rusijoje, dabar aš nepasakysiu, bet surengė tokį performansą, kurio metu su motoriniu pjūklu nupjovė kryžių. Tas kryžius taip krito ant žemės. Tai žodžiu, tas buvo labai žiniasklaidoje paskelbta labai plačiai ir praktiškai sukėlė didelę diskusiją, kas yra feminizmas šiandien, ar tai yra tas pats, kas buvo prieš 50 metų, ar tai yra, ar mes norim tokio feminizmo, ne? Nes Femen labai dažnai naudoja savo performansuose ir protestuose nuogą kūną. Ir kaip ir istoriškai turėtume sakyti, kad nu, feminizmas kaip ir į tą nuogą kūną žiūri ganėtinai kritiškai, nes moteris kūnas yra labai objektifikuojamas viešoje erdvėje, todėl gal
reiktų krypti į kitą pusę ir kritiškai vertinti. Tai žodžiu, žiniasklaidoje labai, koks įspūdis gali susidaryti, skaitant tokias naujienas, ir pavyzdžiui, pusirajat irgi turbūt visi žinot, kai, ir jų performances, ne? Tai mes apie feminizmą į žiniasklaidos dažniausiai sužinom būtent dėl tokių kažkokių aktualijų, dėl kažkokių tokių įvykių, kurie pasirodo ganėtinai kontroversiški tam, kad juos galėtume nušviesti, ne žiniasklaidoje. Vadinasi, mes apie feminizmą sužinom tik tam tikrais kritiniais atvejais, kai tai yra kažkokia sensacija. Ir todėl mūsų galvose feminizmas yra susijęs su sensacija. Tai nėra tai, kas labai natūralu, ką mes nuoširdžiai norėtume palaikyti, ar netgi suprasdami, kad, pavyzdžiui, feminizmas yra apie lyčių lygybę ar panašiai. Bet vien tik tai žiniasklaido suformuotas toks sensacingas feminizmo įvaizdis mus jau verčia truputėlį kitaip galvoti apie feminizmą. Ir būtent todėl studentai man dažnai pateikia tokias asociacijas, kad feministės yra senmergės, neskutančios kojų, isterikės, nežinau, ir taip toliau. Nu, tas sąrašas labai ilgas. Ir kai aš paklausiu, tai iš kur jūs šitą informaciją žinot? Ir jūs dabar galite savęs paklausti, iš kur šitą informaciją mes žinom savo galvose, iš kur neatsiranda. Tai aš klausiu, gal kas nors skaitė kokią feministinę knygą, gal kažkokią feministinę filosofiją skaitė ir iš ten sužinojo, kas tas feminizmas. Aišku, niekas nieko neskaitė. Ir kai pradedam aiškintis, iš kur tie įvaizdžiai ateina, tai mes sužinom, kad ateina iš tos pačios žiniasklaidos, iš žurnalų, ypatingai moterim žurnalų skirtų, iš filmų, iš šiaip kasdienių juokelių apie tai, kas yra feministė ir panašiai. Žodžiu, tas įvaizdis yra suformuotas toks ir jis tikrai nėra... Nu, taip dažniausiai yra nesąmoningai mūsų galvose suvirškinamas ir ten apsistoja kurį laiką. Čia prieš savaitę manęs viena žurnalistė paklausė, ar tai, kad feminizmas yra ta žodis, kurio negalima minėti, nu, tas toks nepatogus žodis, toksai, kuris sukelia negatyvius jausmus, ar čia yra Lietuvos problema, ar čia yra laikmečio problema, kai buvo anksčiau, gal anksčiau buvo visai kitaip, pavyzdžiui, 90-ais metais Lietuvoje feminizmas buvo ant bangos. Ant bangos gal labiau ta akademinė prasme, nes tuo metu, kai mes atgavom nepriklausomybę, kūrėsi lyčių studijų centrai Lietuvoje, visose universitetuose susikūrė. Ir tas moterų akademikų ratas buvo labai tvirtas ir stiprus. Ir lyg ir tada pradėta plačiau kalbėti ir visuomeniai apie feminizmą ir lyčių lygybę, bet paskui mes vėl nusiritome į kažkokią tai, sakykime, duobę ir vėl staiga nieko nebežinom apie feminizmą ir kliaujamės tik tai žiniasklaidos sudarytais įvaizdžiais. Tai klausimas buvo toks, ar tai yra mūsų laikmečio problema, gal anksčiau buvo kitaip. Ir mano akademiniai interesai yra vakarų feministiniai judėjimai. Tai yra. Man įdomu, kaip anksčiau vakaruose per istorinę prasme keitėsi feministiniai judėjimai ir kaip jie, žodžiu, ten vykdė savo veiklas. Tai aš pabandžiau pagalvoti ir palyginti, kaip skiriasi dabartinis feminizmo vaizdavimas žiniasklaidoje. Nes žiniasklaida visada visais šimtmečiais, visais laikmečiais buvo ta sritis, kurioje feminizmas vienai per kitai buvo nušviestas. Tai jeigu, aš dabar pabandysiu jums parodyti, tai jeigu mes šiandien įsivaizduojam, kad feminizmas, nu, atrodo va taip, ne, žiniasklaidai, ne, va taip, tai aš pagalvojau, pabandžiau pasižiūrėti, kaip jisai atrodė prieš 60 metų, ne, 20 amžiaus viduryje, kada labai aktyvi buvo antroji feminizmo banga. Ir čia yra tipinis kadras, kuris iš esmės sukoncentruoja visą tą įvaizdį, kuris tuo metu buvo susijęs su feminizmu. Ir čia moteris laiko kelnaitės ir liemenėlės savo rankose.
Būtent dėl to, kad vieno protesto metu, kuris vyko valstijose, jisai vyko, buvo suorganizuotas radikalių feminiščių ir jisai vyko prieš, protestuojant prieš Miss America konkursą, grožio konkursą. Ir tuo metu feministė sugalvojo tokį dalyką. Jos sugalvojo, kad reikia tokios didelės bačkos, tuščios bačkos, ant kurios užrašė Freedom Trash Can, laisvės šiukšliadėžė. Ir į tą šiukšliadėžę performanso metu jos metė visokius dalykus, kurie kaip ir susiję su moterų pavergimu, nu, taip pasakykime. Tai ten metė ir puodus, ir kosmetiką, ir šitus lėmenėlės ir taip toliau. Ir žiniasklaida labai pasigavo šitą protestą. Ir netgi šitas protestas išvirto į legendą, kad moteris šitus visus dalykus netgi degino tose statinėse, bet iš tikrųjų tai jos nedegino, čia tokia legenda. Bet šitas protestas buvo vėlgi toksai žiniasklaidai labai parankus dalykas, kurį galėjo paskui parceliuoti, ne, visur, kur tik kalbėjo apie feminizmą. Ir žiniasklaida sukūrė tokį feminiščių įvaizdį, kaip nu, tokių lėmenėlių degintojų klubas maždaug. Pabrėždami tą radikalumą, kad feminizmas yra apie radikalumą, apie būtent tokį aktyvų veiksmą, kuris turbūt daugumai visuomenės nėra labai toks atrodantis patraukliai. Ir, žodžiu, ir tuo laikmečiu feminizmas buvo toks negatyvus dalykas, kurio nelabai norėtum prisimti ir vadinti savęs feministą, ne? Bent jau dėl žiniasklaidos įtakos. Tada aš pasižiūrėjau 19 amžiaus pabaigą, tai yra tada, kada vyko pirmosios bangos feminizmas, tada, kada moteris bandė išsikovoti savo pačias elementariausias teisės, balsavimo teisės. Aišku, su balsavimo teisė atėjo ir teisė į švietimą, nes moteris negalėjo studijuoti universitetuose, net negalėjo į biblioteką įeiti be vyro leidimo, be dėstytojo leidimo. Jos nebuvo įleidžiamos ir į universiteto tuos kampusus. Taip pat su tuo atėjo ir kitos teisės, pavyzdžiui, galimybė turėti nuosavybę, kas irgi buvo neįmanoma moterims. Jos galėdavo dirbti, aišku, ne aukštos kvalifikacijos darbus, bet tas uždarbis, kurį jos gaudavo, atitekdavo vyrų automatiškai pagal nuosavybės teisės. Tai, žodžiu, tai buvo toks laikotarpis, kai moteris labai stengiasi iš tikrųjų užsitikrinti savo tas elementarias žmogaus teisės, apie kurias mes šiandien jau nebegalvojame ir net neturime jų galvoje, kai kalbame apie lyčių lygybę, nes šiandien truputėlį lyčių lygybė pasikeitė. Konceptas truputėlį kitoks. Tai, žodžiu, kaip tada vaizdavo moteris? Nes moterų judėjimai buvo labai labai stiprus, patys pirmieji moterų judėjimai, dažniausiai vedami viduriniosios klasės moterų. Ir, nu, turbūt nenustepsite, kad feminiščių įvaizdis žiniasklaidoje buvo suformuotas va toks. Ne? Čia yra pavaizduota feministė. Tai feministė, būtent tokie vaizdai, čia ypatingai šitas įdomus gaila, kad negaliu parodyti, iš čia yra sudaryta priešprieša, kad va, tradicinė moteris, namų šeimininkė versus isteriška, paklaikus sufražistė. Ne? Ir toks moterų įvaizdis buvo labai nuosekliai formuojamas įvairiom propagandinėm priemonėm ir iš tikrųjų ganėtinai paveikė ir visos visuomenės, nors jinai, aišku, nebuvo ir taip tolerantiška, bet sustiprino visos visuomenės požiūriu, kad moters vieta tikrai ne politikoje, ne gatvėje, ne visuomenėje, o šeimoje, ten, kur neva taip prigimtis jai nurodo būti ir likti. Ir, o čia dar turiu, tiesiog negaliu neparodyti, nes labai stengiausi dėti tai. Čia irgi yra vieni iš tokių stereotipinių tradicinių moterų vaizdavimų žiniasklaidoje. Kaip tokių isteriškų būtybių, kurios tiesiog netgi ne dėl to, kad racionalios ir protingos bando gauti savo lygias teisės, bet dėl to, kad jos neturi ką veikti, dėl to, kad jos yra išprotėjusios, dėl to, kad jos yra isteriškos. Ir tas, aš tą žodį vartoju isterija nebereikalo, nes tuo metu isterija buvo labai tokia plačiai paplitusi diagnozė,
kurią šitą lygą diagnozuodavo tiesiog masiškai moterims, kurios tiesiog, kurių elgesio negalėjo paaiškinti kitais paaiškinimais mediciniais. Nu, tarkim, isterija galėjo būti diagnozuojama moterį netgi dėl to, kad jinai, pavyzdžiui, nesutinka dažnai su vyru, priekaištauja vyrui. Ne? Tai jeigu vyras atsivestų savo žmoną pas mediką ir sakytų, kas jai yra blogai, jinai manęs neklauso, tai greičiausiai negautų isterijos diagnozę. Tai va. Gerai, ką aš čia turiu? Ai. Tai dabar pasižiūrėjau vat tokiu lengvu greitu žvilgsniu į tai, kaip feminizmas buvo vaizduojamas per laikmečius. Ir iš tikrųjų, nu, nelabai kas ir turbūt nustebo, kad jisai visada buvo negatyvus dalykas. Bet kaip jums atrodo, kodėl jisai visais laikotarpiais buvo vaizduojamas negatyviai? Kas su juo yra blogo? Aš jau... Bet buvo būdų, kurie nebuvo aršus. Vat mes apie juos nežinom, aišku, dėl to, vat būtent dėl to. Ne? Bet tikrai buvo labai daug pastangų, kurios yra dabar nematomos ir kurios buvo dedamos prieš visą tą radikalumo bangą. Tik tiek, kad mes apie juos nežinom. Bet gal yra dar kažkokia nuomonė, dėl ko jis yra toksai nemėgstamas. Aš jau kaip su studentais bendrauju. Man atrodo, kad, čia yra mano nuomonė tokia, man atrodo, kad būtent dėl to, kad feminizmas visada, visais laikotarpiais buvo nepatogus dalykas, dėl to, kad jisai kelia klausimus, dėl to, kad jisai visada sako, kad dabartinė status quo, dabartinė situacija yra, nu, kaip pasakyti, yra problemiška, ne, ir ją reikia keisti. Tai vyruojančiai tvarkai feminizmas niekada nebuvo patrauklus ir niekada nebuvo tas dalykas, kuris galėtų būti taikomas plačiu mastu. Ne. Nes jisai tiesiog abejoja dabartinę tvarka, kad ir į kokį laikmetį mes nukeltume save. Bet šiandien yra truputėlį kitokie dalykai, šiandien yra truputėlį kitokie procesai ir feminizmas, aš manau, įgauna šiek tiek kitokį įvaizdį. Ar jūs esate tą pastebėję? Kad šiandien, aš tiesų pastebės, kad šiandien feminizmas truputėlį ypatingai Lietuvoj įgauna populiarumo ir patrauklumo. Ir kai aš nunešiau savo knygą redaktoriai, leidėjai leidyklos, ir kai mes susitikom apkalbėti knygos leidimą, ir jis pasakė, kad jeigu tu man būtum atnešęs šitą knygą prieš 2-3 metus, aš net nebūčiau svarsčiusi ar ją leisti. Aš būčiau jos neleidus. Ne? Ir net nebūčiau skaičius. Žodžiu, esmė tame, kad šiandien truputėlį yra kitoks kontekstas ir aš manau, kad mes tikrai gyvenam labai įdomių laikotarpių, kada požiūris į feminizmą keičiasi ir tokio pasikeitimo nebuvo niekada istorijoje moterų judėjimų. Ir aš manau, kad tai yra visai nebloga kryptis, nes jinai kelia diskusijas, nes vis daugiau žmonių sužino, kad feminizmas nėra apie femen arba apie pusirajas. Tai yra, ką aš norėjau pasakyti, kad nėra vien tik tai apie tai. Feminizmas gali būti apie tai, bet tai nėra vien tik tai apie tai. Mes žinom, kad pavyzdžiui, Lietuvoje yra moteris kalba, feminiščių sambūris, ne, kuris irgi truputėlį performavo feminizmo supratimą. Tai dalykai keičiasi. O ką aš čia toliau? Ai. Bet kodėl aš kalbėjau apie tai, apie žiniasklaidą ir apie tą negatyvų vaizdavimą, nes jisai trukdo mums pasižiūrėti į feminizmą kaip į tokį dalyką ir suprasti, kam jisai skirtas, apie ką jisai yra. Ir aš labai mėgstu tokią vėlgi su studentais daryti, jie mano eksperimentiniai tušiai, aš mėgstu daryti tokią užduotį, aš jam duodu parašyti refleksiją apie tai, ką lytis reiškia jų gyvenime. Turbūt tokia užduotis.
Ir aš šiandien noriu jums paskaityti dvi ištraukas, labai trumpas, iš dviejų refleksijų, kurios, man atrodo, labai labai taikliai atskleidžia apie ką yra feminizmas ir kodėl mums reikia apie tai kalbėti ir apie tai diskutuoti. Ir čia yra tiesiog mano dviejų studenčių rašiniai, aš jų neatsiklausiau, ar galiu, bet aš vardo nesakysiu. Man, šita ištrauka man labai patinka, nes čia yra truputėlį tokio, netgi tokio komiškumo, kuris neišvengiamai susijęs su lyčių normom. Nu, bet žodžiu. Čia aš dabar jau cituoju. Visur aplinkui augdama mačiau sukurtos tobulos moters atvaizdą, į kurį reikia lygiuotis, jei nenori būti atstumta visuomenės, o ypač mokyklos bendramžių. Kiek save atsimenu, visada kompleksavau dėl savo išvaizdos bei per didelio svorio. Visada norėjau būti tokia liekna kaip modelis iš žurnalo viršelio. Toks vyraujantis moteriškumo modelis dažnai varžo. Dažnai galvoje sukasi mintis, o ką pagalvos kiti? Visada turi būti moteriška, graži, pasitempusi, kukli, tvarkinga. Pavyzdžiui, draugų kompanijoje dažnai lyties aspektais lemia mano pasirinkimą, kokį gėrimą rinksiuos, kokį maistą valgysiu, kokių temų neliesiu pokalbio metu. Juk nesirinksiu didelio alaus bokalo ir riebių kiaulieno šonkauliukų su padažu, nes moteriškiau būtų vyno taurė ir saloto su vištiena. Nors tikrai nieko blogo neturiu prieš alų ir keptų šonkauliukus. Citatos pabaiga. Žodžiu, kodėl man patinka tokios refleksijos, nes jos iš esmės leidžia žmogui pamatyti, kad feminizmas ir apskritai lyčių klausimai yra labai susiję su mūsų gyvenimais. Nes ką mes žinom iš žiniasklaidos ir iš viešų personų, kurios kalba apie feminizmą, tai mes esam susidarę tokį įspūdį, kad tai yra kažkokios idėjos, ne? Kad tai yra ideologija, kad tai yra tam tikros nuostatos, tai gali būti tavo pažiūros, ar ne? Tokie dalykai, kurie yra gana abstraktus. Bet kai mes nusileidžiam iki savęs, nu, į kasdienybę ir pabandom pažiūrėti, kiek lytis turi įtakos mano gyvenime, man priimant sprendimus, tai tada mes pamatom, kad tai yra labai toks dalykas, kuris yra apie mus, apie mūsų gyvenimus, apie mūsų kasdienybę, apie tai, ką mes vartojame, ką mes, kaip mes elgiamės, kaip mes atrodom ir taip toliau. Tai labai man patiko, kad iki detalių žmogus atskleidė, kokią įtaką iš tikrųjų turi lyčių vaidmenys jos gyvenime. Dabar kita. Kita, nu, ne tokia linksma, bet einanti prie esmės. Nuo vaikystės buvau mokoma, ką tai reiškia būti mergaitė, kas mergaitiška, kaip mergaitė turi elgtis. Ir žinoma, aš nebuvau vienintelė tokia, aplink būrei kitų draugių. Taisyklės visoms tos pačios. Nuo mažens žinojau, rožinė mergaičių spalva, ilgi plaukai ir sijonukai. Taip gražu ir taip būdinga mergaitėms. Mergaitė turi tvarkytis namuose, gaminti valgyti, elgtis padoriai, nesikarstyti medžiais. Frazė taip mergaitės nesielgia, vertė atsisakyti mėgiamos veiklos. Nuolat galvoti, kaip čia elgtis, neleido daryti visko, ką noriu, nes kokia tuomet iš manęs mergaitė. Neretai aplankydavo ir mintis, ar su manim viskas gerai, kodėl aš netokia, kaip kitos mergaitės. Tai yra vėlgi vienas iš pavyzdžių, kuris atskleidžia, kokią įtaką lyties vaidmenys turi mūsų gyvenimuose ir kas labai svarbu, kad nuo pat vaikystės mes esam socializuojami gyventi pagal šitas taisykles. Ne? Ir aš tikrai turiu galimybę perskaityti labai daug studentų rašinių, aš turiu labai didelę grupę ir aš pastebiu tam tikras tendencijas. Ir viena iš tendencijų yra ta, kad čia yra praktiškai standartinis rašinys, kad dažnai merginos rašo apie tai, kad, pavyzdžiui, ankstyvoje savo vaikystėje jos mėgdavo žaisti žaidimus kartu su broliais, kartu su kiemo draugais, jos darydavo visiškai tą patį, ką darydavo berniukai, jos netgi panašiai ir rengdavosi, jos visiškai darydavo tai, kas jom būdavo malonu ir įdomu. Ir kai sulaukdavo maždaug kokių 5-6 metų, tada viskas pasikeisdavo. Nes jos pamažu sulaukdavo tam tikrų signalų iš aplinkos.
taip elgtis nemergaitiška, mergaitės taip nesielgia, mergaitės turi daryti tą, mergaitės neturi daryti to. Ir šitie signalai eidavo ir iš bendramžių, ir iš senelių, ir iš tėvų, ir iš mokytojų, ir taip toliau. Ir pagaliau iš žiniasklaidos, nes mes gyvenom ne vakume. Tai šita tendencija yra labai ryški ir jinai, aš manyčiau, kad yra dramatiška, ganėtinai dramatiška. Nes tai reiškia, kad beveik visi žmonės savo gyvenime patiria tokias dramas, kurias atskleidžia šitie rašiniai. Kad gyvenimas pagal lyčių vaidmenis nėra kažkas labai natūralaus. Tai yra nuolatinė drama, nes tu turi bent jau pradžioje galvoti, ką tu turi daryti, kad būtum pakankamai moteriška arba pakankamai vyriškas. Ir būtent šitas aspektas mus nuolatos, sakykime, daugiau varžo negu išlaisvina. Aš nežinau, kiek aš laiko turiu. Dar turiu, ne, kažkiek? 9. Tai aš čia turiu jau baigti, 9. Palaukit, aš dar vieną istoriją noriu papasakoti. Apie save. Viena iš sąlygų keliamų sau, man, kai aš dėstu studentams, yra atvirumas, nes aš noriu, kad ir jie būtų atviri, tai aš dažniausiai ir pas būnu atviras. Ir dažnai papasakoju tokią istoriją, kai mes kalbam apie lyčių socializaciją, kuri vyko man. Ir aš atsimenu save, nežinau, gal kokių 7-8 metų. Mano mama dirbdavo turgui ir turgui pardavinėdavo džinsus. Ir aš grįždavau iš mokyklos ir laukdavau, kol mama pabaigs darbą, kad mes visi galėtume važiuoti kartu namo. Ir tam turgui aš turėdavau ten pakankamai daug laiko. Ir tiesiog vaikščiodavau pirmin atgal, po skyrių žiūrinėdavau, ratai žodžiu trindavausi. Turginis vaikas toks buvo. Ir aš atsimenu, tiesiog man įstrigo iš to laikotarpio vienas momentas. Kad aš vaikštų, ten visi mane pažinojo, nes, nu, žinot, visi vieni kitus pažįsta, dirbdami tokioje vietoje. Ir aš ten vaikščiau ir staiga sustojau prie žaislų skyriaus. Ir sustojau todėl, kad aš pamačiau, aš bandžiau rasti atitikmenį, va tokį barbės namą. Ir aš tiesiog pamačiau, jisai stovėjo vidury skyriaus, ir aš taip stovėjau ir galvoju, aš jo noriu. Tu prasme, I don't care, aš jo noriu. Aš noriu šito barbės namą. Ir aš matyt jo tikrai labai norėjau, kadangi aš nuėjau pas mamą ir aš jį sakau, nu, pasilenks truputėlį, aš noriu pasakyti tau ką. Ir aš sakau, gal gali man nupirkti barbės namą, bet tik nesakyk, kad man. Kai pirksi, nesakyk, kad man pirksi. Nes aš jau supratau, kad, nu, tokio amžiaus aš jau supratau, kad norėti šito dalyko, nu, yra negalima, jeigu tu esi berniukas, ne? Ir kai tu supranti, kai tavo galvoje įvyksta ta jungtis, kad norėti yra negalima šito to, ko tu nori, ir tada apima milžiniškas gėdos jausmas, ne? Bet matyt, aš tą gėdą tiek nugalėjau, kad aš sugebėjau mamai pasakyti. Bet istorija liūdna ta prasme, kad, nu, aš to namą negavau. Tai, bet, aišku, čia yra tokia truputėlį ir juokinga istorija, bet aš galvau, jeigu aš ją prisimenu iki šiol, tai yra dėl to, kad matyt man, mano gyvenime, tai buvo drama tuo metu, tam tikrų metu, ne, kada aš to norėjau. Vadinasi, manyje tai paliko tam tikrą pėdsaką. Ir aš labai norėčiau, kad tokių pėdsakų būtų mažiau. Ir turbūt dėl to aš ir parašiau šitą knygą, parašiau ją suprantamai ir nesistengdamas kažkaip kažko užglaistyti, nes feminizmo istorija yra labai įvairi, nesistengdamas kažkaip labai sudėtingai aiškinti, bet labiau sukelti diskusiją ir būtent parodyti tą asmeninę dimensiją. Nes jinai sieja mus visus. Aš čia apie savo gyvenimą papasakau, bet jūs, aš net nebejoju, turit irgi kažkokių tokių istorijų, kurias galėtumėt dabar perinterpretuoti naujai, pagal tai, ką aš pasakiau, ne? Kitoje šviesoje. Tai
Tai ta nata. Turbūt aš ir baigsiu, ne? Nes jau viršiau laiką. Tai ačiū jums labai.